Na, aš pirmame kurse, tai buvo 1961 metai. Tą rudenį pamačiau, užėjus į grafikos dirbtuvės, kaip studentas vyresnio kurso, vienintelis barzdotas tuo laiku universitete, buvo vienintelis. Jis ir amžiui buvo vyresnis, taip jau truputį, ir nepamenau jau kokiam gal ketvirtam ar penktam kurse buvo, dar žinau, kad studijavo. Jis spausdino kažką, tai aš žinoma, taip per tokį padorų atstumą stebėjau, ir jis maloniai pašnekino, sako, čia ekslibrisai. Sako, gali ir tokius pasidaryti, išsiraižyk ir viskas. Tai paskiau aš taip ir padariau. Pirmas ekslibrisas buvo mano mokslo draugiai, klasės draugiai, Irenai Olekaitei. Šakiuose jį gyveno, Šakių vidurinę baigiau mokyklą. O kitas ir antrą dar išraižiau gydytojui, rezidentui, kuris man sveikatos pažymėjimą Šakiuose išdavė, nestojant į aukštąją mokyklą, reikėjo ir atestato, ir charakteristikų, ir sveikatos pažymėjimo, ir dar neatsimenu, ko reikėjo, žinau, kad ir nuotraukų reikėjo. Ekslibrisams tai daugiausiai lino raižinys buvo ir ofortai. Keletą ir akvatintą naudojau, tik tai aš kai kuriuos ten su spalva spausdavo truputį, arba ne dviem spalvom vieną kitą. Bet tuo laikotarpiu mes mėgom lino raižinį ir ofortą. Esu net litografijos ardų padariusi, bet kadangi litografijos sunkus akmenys ir ne visi tą technologiją, reiškia, jį sudėtinga, reikia ten jau mokėti, išnuodyti ir visą kitą, ir atspausdinti, tai kažkaip aš litografijos nepamėgau. Tai labai įvairiai. Tiesiog žmonės, kuriuos pažinodavau, tai būdavo kartais visai nesunku padaryti. Net ir su humoru aš tokiu padarydavau ekslibrisu. O kai būdavo jau vėliau tie konkursai, kvietimai, tai būdavo nurodoma. Surašyta ten ar pavardės, ar įstaigos, ar kokios kitos temos, kam daryti. Ir tai kartais, pavyzdžiui, Vydūnui man visai malonu buvo ir aš labai nuoširdžiai esu net kelis padariusi. Bet kai kuriuos kitus, kai nepažįsti, o tokie yra lyg ir priverstiniai. Dar pradžioj prisimenu, ta tema buvo galima vis tiek priimdavo, o paskui paskutiniu metu, reiškia, jeigu nėra įrašyta tos pavardės, ar vardo, ar dar ko nors, tai jau sakydavo, kad neeksponuos tokių ekslibrisų. Saliamonui Banaičiui aš šituo, sakyčiau, didžiuotis nesididžiuoju, bet vis tiek man labai, labai malonu, kad aš jam padariau. Irgi atrodo du variantai trupučiuką. Paskiau, kam čia dar man labai, kai kuriems draugams man. O dar esu Sintautų bažnyčiai. Va, popiežiui šitam Pauliui antrajam, Jonui Pauliui antrajam, kur tokie prie širdyjas labai rašytojams, Vincui Kudirkai,
irgi man visados labai, labai buvo toks brangus, sakyčiau. Ir malonus ir artimas. Tai buvo tada Lietuvos rašytojams. O kadangi Vincas Kudirka buvo ir rašytojas, ne tik tai varpo leidėjas, tai man tas labai irgi malonus ekslibrisas asmeniškai. O kitiems tai aš ir neklausdavau, nežinau.